krepšinio sirgaliai Souls pristato šias rungtynes iš Telšių miesto arenos. Jį jūsų dėmesiui šeimininkų komandos ataka šiose rungtynėse. Kajus Briunke. Pralaimėtose rungtynėse prieš Kauno Žalgirį buvo užfiksuotas taip pat istorinis įvykis. Dabar Amitas iš labai toli tamsę. Mažeikių komandos atkarpa pastaruoju metu iš viso 5 nelaimėti susitikimai iš eilės. Amitas buvo jau su 8 taškais ir 4 rezultatyviais perdavimais, o partneriai Eimi renka taškus. Buvo pirmosios jo rungtynės jam esant vyriausiųjų komandos treneriu. Martynas Gecevičius, geras šansas jam ir Martynas Gecevičius tinginėje. Zeinas Watermanas, Reimi, 2 sekundės, jo metimas ir Kortni Reimi susirena. Poliukėmas, Kajus Briunke. Komanda vidutiniškai po beveik 8,5 tritaškio realizuoja per mačą, čia Okoro ir jau taškai krepšyje. Watermanas prieš Tubutį, Staniulis po krepšių, Tubutis ir Staniulis uždaro Watermaną, bet sugeba Zeinas varžovams. Bet Basket Delmau taškų nepelno, o Amitas Ebo lieka ant parketo. Poliukėnas greitame Panevėžyje nežaidė ir Gecevičius, ir Stauksas. Ilgas minutės turėjo žaisti Poliukėnas ir surinko 51 tašką su 7 rezultatyviais perdavimais. Rubinas dabar jau drąsiai iš Lietuvoje. Kajus Briunke. Dar vienas šansas Mažeikiams ir šį kartą antrojo šanso taškai. Komanda turi daug ir 2 kitose aikštės vietose. Watermanas dar kartelį iš toli ir negali pramenins taiklaus tritaškio skonį, netaikliai. Kajus Briunke vienas pats iki galo. Na, beveik 16 naudingumo balų. Kuomet Kėdainiai pralaimi, jo statistika krenta iki 6 pelnytų taškų ir 8. Iš pokrepšinio pataiko Jokūbas. Bukausko geras perdamas priekyje atsidūrusiam Watermanui, rezultatyvus. Prieš Matą Mačijauską gavo tą išsikeitimą, apeina varžovą ir iki galo taškai. Mažeikiams dar viena galimybė. 11 jų puolime atkovotas kamuolys pavirsta antrojo šanso. Kortni Reimi iš toli. 3 taškai krepšyje ir kamuolys Briunke. Kolinsas laukia kamulio prie tritaškio linijos. Mikelinė, +10 turi svečiai. Ebo, Kelečius iš toli. Pataiko Robertas Kelečius. Simestas tolimas metimas. Nepataiko ir Lietuvos krepšinio lygos snaiperis. Prieš Maknyvą. Bukauskas eina į pagalbą, Jokūbas Rubinas. Ir viskas. Šios komandos su šiomis rungtynėmis sudėlioja galutinę turnyro lentelę, tai yra reguliaraus sezono finišas.